XIX amžiaus pabaigoje Varšuvos muzikinis gyvenimas buvo dar vis labai ryškiai paženklintas Šopeno genijaus įspaudu. O mazurka čia buvo tautinės tapatybės ženklas. Šis įmantrus šokis rimtai sudomina jaunąjį Čiurlionį. Per pirmosius 5 kūrybos metų jis sukuria tikrai virš 30 mazurkų, tiek yra išlikusių, o kiek dar pradingusių. O ir kituose savo kūriniuose kompozitorius nevengia įvesti charakteringų mazurkos šokio elementų. Bet taip pat per šio tradicinio šokio traktavimą atsiskleidžia vienas labai svarbus visą gyvenimą Čiurlionio kūryboje matomas bruožas. Tai kūrėjo siekis nesikartoti ir nuolat atsinaujinti. Čiurlionis viename laiške cituoja savo mintį pasakytą kolegai studentui Leipcige. Taip, Tamstos parašytas maršas yra labai gražus. Bet kam rašyti dar vieną tokį patį maršą, kai tokių jau yra sukurta tūkstančiai? Pirmoji Čiurlionio mazurka, sukurta dar prieš jam pradedant kompozicijos studijas, kaip tik ir yra labiausiai šopeniška. Joje vienintelėje Čiurlionis naudoja harmoninę slinktį, kuri XIX amžiaus pabaigoje buvo vadinama Šopeno akordu. Galima pasamprotauti, kad jaunasis kompozitorius tarsi egzaminui parašė tradiciškai skambančią mazurką, o tada, išlaikęs egzaminą, pradėjo kurti tokias mazurkas, kurios geriau atspindėjo jo paties to meto vidinį pasaulį. Mazurkos tarsi dienoraščio puslapiai su Čiurlioniu išlieka iki pat 1903 metų. Jos skambėjo ir bičiulių atliekamos, perrašinėjimus ir tikrai darė aplinkiniams labai stiprų įspūdį. Tokį stiprų, kad viena iš jaunų dienų Čiurlionio draugių, Markevičių šeimos giminaitė Viktorija Hempliova, profesoriaus Vytauto Landsbergio, paprašyta jau po Antrojo pasaulinio karo iš atminties užrašė kelis Čiurlionio kūrinius, o tarp jų ir 3 mazurkas, kurias grodavo jo studijų Varšuvoje laikais. Dabar jums ir pagrosiu tą pirmąją šopenišką Čiurlionio mazurką ir 3 mazurkas, kurias po daugiau kaip 50 metų iš nebūties mums padovanojo Viktorija Hempliova.